gerą sekmanę vakarą visiems ir būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos. Mes kartu su Štil sveikinamės su jumis iš Vilniaus Avia Solutions Group Arenos. Lieka Vuls krepšininkai. Jie labai gerai startavo ir prieš Panevėžio Lietkabelį, kaip rungtynės. Meta legionierius. Fosteris šį kartą nusimeta kamuolį ir Džiavinas Delori po varžovų krepšių. Žaidžia komandos geriausiai kovojančios visai lygoje. Delašantų su kamuoliu ir Markusas. Pradžioje, bet šis iki pataikyti jam nepavyksta. Jeffas Tayloras po driblingo iš toli švarus metimas. Pilnokai maždaug po 6,5 taško šį sezoną. Tayloras prašoka ir iš karto spraga. Tayloras šiek tiek laiko turėtų likti rytui. Po susikeitimo gynyboje ten Vulks nesusikūrė. Saugas dabar gauna kamulį, paliekama žaisti prieš Echodą. Koks sudėtingas metimas, Tormanas kartoja kamulį. Vilička, klūpteli, bet atlieka perdai Magyčių Masiulį. Masiulis sulaukė, kol Radzevičius į Killers pareigėlį. Kosteris keurai, pro Vilička, metimas aukštą trajektoriją, išvengė visą naudingumo balą. Šį sezoną Tayloras vėl per Radzevičiaus iškeltą ranką, pataiko Tayloras. Rysta, rytas. Lygioje vietoje Tayloras lygina rezultatą. 38. Dar kyla neblogai. Šį vakar pataikė viską, ką metė. Jeffas Tayloras, Martynas Echodas. Radzevičiaus prabėga, visgi palieka lyginę liniją. Salamonas numeta kamuolį Žemaičiui. Žemaitis Mekomūnų dar kartą iš toli. Ir šį kartą taikliai. Kosteris išsaugojo kamuolį aikštėje, nors galimai ir nuo varžovų kamuolys būtų palikęs aikštės ribos. Bet būtent tas aikštės. Salimonas išlaviruoja, koks driblingos, slalomas. Gormas šis iki nuo tritaškio linijos į krepšį nežiūri, tą daryt labai mėgsta. Armas Velička ir šis iki. Opa, Arnas Velička iš kailio nori žingsnių. Teisėjai neišvilgia taisyklių pažeidimo. Tayloras visiškai laisvas. Ir Tayloras paučia. Vilniaus rytas, Delorie, Gabas Maldūnas, Bekomulų, čia tai ką įprastai. Jis nieko nesusikūrė, bando improvizuoti, Uleckas, Tayloras prie jo prilipęs, gražos klaidina, Lukas Uleckas. Ir kova dėl kamulio laimi rytas, Uleckas greitame polime, buvo akivaizduojant nusimęs kamulį Fosterį, Fosteris laukia tos galimybės ir Markusas. Svelička klaidina Žemaitį, tačiau stringa. Mekomūlų išmuša kamulį, Velička nuo vienos kojos, tokį metimą. Sąjungininkas galima ilgiau marinuoti laiką, ne, Fosteris nori dar taškų, Markusas Fosteris. Kadėt kabelis prieš Jonavos Sibets, Fosteris dar vieną, kosminis Fosteris. Jau ne, Teigardas Žukauskas sako, kad kam čia dar bandyt kažką įrodyt. Viskas aišku, kokios buvo šios rungtynės, aiškiausia, koks buvo jų ketvirtas kėlinukas.